Kanados vyriausybė paskelbė, kad taip pat siūs savo instruktorius į Jungtinę karalystę mokyti Ukrainos karių. Iš viso planuojama siūsti 225 karius instruktorius. Apie panašius planus ką tik paskelbė ir Švedijos vyriausybė. Švedai siūs 125 karius. Savo ruoštų Danija paskelbė apie 130 karių instruktorių siuntimą, Niderlandai 65. Kaip žinia, Jungtinė karalystė paskelbė, kad nuo Liepos pradžios pradėjo Ukrainos karių rengimą pagal savo kariuomenės bazinio kurso reikalavimus. Šis kursas skirtas kariams be pagrindų arba turintiems minimalius pagrindus. Iš viso per ateinančius mėnesius planuojama parengti mažiausiai 10 tūkstančių ukrainiečių. Minėtame projekte dalyvauja 1050 Jungtinės karalystės kariuomenės atstovų. Pažymėtina, kad dėl didelių karinių nuostolių Ukraina yra priversta siūsti į frontą mobilizuotus asmenis, nemaža dalis kurių neturi pakankamo pasirengimo. Būtent šią problemą bent iš dalies sprendžia Didžiosios Britanijos ir jos partnerių parama.